Nuo ryto susirinkę atlikėjai laukia, kada bus pakviesti ant scenos. Sveiki, esu Andrius. Esu Evelina. Visi tikisi išgirsti lemtingus taip iš teisėjų lūpų. Sveiki. Labas. Aš esu Eglė Stripeikaitė, man 18 metų. Atvykau iš Telšių su savo palaikymo komanda. Aš norėjau išgirsti, kiek repetavai. Repetavau kiekvieną dienelę. Repetavai kiekvieną dienelę. Mergelė ta mūsų. Oi, ta mergelė. Mergelė iš Telšių, dar prieš eidama scenon, nedrąsiai prisipažino, kad čia tiek daug žmonių, šviesų ir jaudulio, jog ji labai kontroliuoja save, kad tik neišlystų tas žemaitiškas akcentas. Didžiąją dalį namie kalbu žemaitiškai ir mokykloje netgi kartais per pamokas man nekaip sekasi literatūriškai kalbėti, bet aš labai stengiuosi. Bet dėkui Dievui, Eglė tikrai nesigėdija savo žemaitiškumo. O mes galime ją patikinti, kad X Faktoriuje girdėjome ir dar girdėsime tiek įvairiausių tarmių ir kalbų, tad pirmin ir būk savimi. Pabandom iš naujo. Mano vardas Eglė Stripeikaitė. Mano 18 metų, aš gimiau ir užaugau Telšių rajone Eigirdžių miestelė. Na štai, kitas reikalas. Taigi, kodėl X Faktorius? Mano tikslas yra pritraukti kuo daugiau žmonių arčiau savęs. Kad mūsų klausydami žmonės jaustom ton, ko aš jautu, kol dainuoju, kad jaustom ton šėlų, mano išgyvenimus ir mano jausmas. Šiaip pats didžiausias mano tikslas. Kad žmonės klausydami žmonės būtų tokiai patys laimingi, kaip aš esu. X Faktoriaus atranka Eglė atvyko tiesiai iš egzamino. Ir gali būti, kad jei nebūtų pavykę suderinti egzaminų ir atrankų, mergina pirmenybė būtų suteikusi būtent scenai. Galvojau apie odontologijos specialybę, po to ir galvojau, gal ir medicina man visai patiktų, bet šiuo metu kuo arčiau tie pasirinkimai ir stojamieji, tuo labiau mane neramina mano pasirinkimai iš tiesų. Ir tai tikriausiai X Faktorius gal netgi būtų vienas iš mano savęs ieškojimų. Gal net apsisprendimas gal kažkoks. Taip. Gal tai yra, ko man reikia, ko aš noriu. Ką pasiruošus? Kokią dainą? Anastasijos I'm Out of Love. Ok, klausom. Baby, come on, don't claim that love you never let me feel. I should have known you brought me nothing real. Come on, be a man about it. You won't I drogi stūsimės jau ką. And I can't take this no more. And I got atrodo neblogai, nežinau, gerai, nes... Nu,
Aš tai šokė. Tu šokė. Aš šokė, nes atsistoju ir, kaip pasakė prisaitis, kovinės šnervės. Ir ten pradėjo eiti garai, žodžiu, ir žodžiu, buvo ir ugnis, ir viskas, tai man buvo netgi per daug, aš šiek tiek kartais susigadu ir galvojau, wow, palauk šiek tiek. Viskas iš esmės gerai, tik per daug klaidžiai čia po sceną ir dar reikėtų atimti, kad labai labai daug žiojas ir labai daug rėkia. Bet... Tai kaip ir niekur nelieka. Ne, lieka labai daug. Labai daug, nes tu turi iš tikrųjų viską, kur reikia scenai ir tu turi medžiagą ir aš žinau, ką su ja daryti. Tai pažiūrėsim, ką pasakys mano kolegos. Egle, turint omeny, kad 18 metų, tai, sakysim, vokaliniai duomenys tikrai įspūdingi, jėga yra gerklėje ir ten rauna plaukus, kai tu dainuoji. Bet sutinku taip pat su to, kad na, ta amplitudė siubingo kiekio judesių, mimikų, manierų per vieną sekundę yra tiesiog per didelė ir galbūt tai galima pavadinti, nu tiesiog noriu parodyti, pasirodyti ko geriau, bet žinai, čia yra sena taisyklė ir ypač moterų, kad kuo tu paslaptingesnė, tu atrodo įdomesnė ir patrauklesnė, taip kad nebūtina visko rodyti iš karto vienu metu. Aš tai nesutinku rodyti, kiek nori, bet... Egle, neklausyk tu jų. Tu esi maksimalistė, o tokių mum reikia ant šitos scenos. Tu maksimum padarysi viską, kas bus tau pas... kas tau bus duota. Ir kadangi tu ruošėsi pati, nu, tai taip, aišku, be abejo, tu nežinai, ką ir kur tu klysti, ar dar kažką. Tam yra X faktorius. Gerai, mūsų verdiktas. Marijau? Taip. Justė? Taip. Saulius? Aš sakau ne. Visi žinom, kad prisaitės keistas žmogus. Duodu trečią taip ir tu keliauji į kitą etapą. Iš tiesų, šiek tiek net buvau išsigandusi, kad jau ne. Bet labai džiaugiuosi, kad pasisekė, keliausim į kitą etapą. Atiduosiu visą savo širdį, kad keliausi toliau. Super, ačiū tau linkėjimui Telšiams. Parveškite atgal linkėjimus. Laimingai. Viso. Thunder, feel the thunder.